Gyvenu kaime mergina, jau man graži kaip lelija. Tik viena buvo jau sida, kad jis svajojo visada. Dukrelė visą laiką svajoja ir svajoja. Motina pagalvojo, kad gali būti susirgusios dukra. Ir tai dukrelė reikia būtinai pakviesti daktarą. Ir vieną gražų vakarą mama pakviečia daktarą. Kadaila, mama pakviečia daktarą. Važiuoja, jeigu jau gauna daktarą žinėje namus, tai nori, nenori. Sumatok ciklon kokių keturių celepindelių arba su arkliuku, turi būtinai važiuoti ir apžiūrėti, kokia liga ligonis serga. Ir pavasario vakarais jis važiūrėjo su vaistai. Trailina, jis važiūrėjo su vaistai. Vaistų pilną krepšį turi, bet žinai, iš karto negali pasakyti, kokia liga ligonis serga. Reikia būtinai gerai labai apklausyti. Ir po alyvo be naktis jis klausos, kaip plaka širdis. Per gerą amerikonišką aparatą daktaras pasiklauso žodžių ir galutinai nustato mergaitės ligą. Ir vieną gražų vakarą tas daktaras pagydoja. Bet čia svarbiausias momentas. Ir mama sužino, kad jaunas gražus daktaras pagydojo labai jauną ir gražią dukrelę. Ir vieną gražų vakarą ir mama nori daktaro. Kadaėlė, kadaėlė, ir mama nori daktaro. Numoja daktaras ranka ir sako nepagydoma. Kadaėlė, kadaėlė, ir sako nepagydoma. Mama jau buvo nepagydoma už tai, kad buvo per sena. Kadailė, kadailė, už tai, kad buvo per sena. Nu va, senatvė, aiškiai.